Минус 2 на фиг, у меня теперь. Сейчас не керюка, а? Taip vadinasi, šiais laikais. Svarbu linksmai laiką praleis. Pakeikianti vienas iš kito. Nuo 1967 metų Utenoje veikianti viena didžiausių drabužių gamintojų Lietuvoje. Utenos trikotažas. Vėjas vyresnis, duokite jam tašką aš. Čia jo amžius maždaug firma, tai jisai žino. Koks žinomas sporto žurnalistas ir komentatorius yra kilęs iš Utenos? Vydas Mičiulis. Žurnalistas ir sporto komentatorius. Kunigėlis. Ui. Linas Kunigėlis. Sveikam. Ačiū. Kokia garsaus Lietuvos rašytojo vardo gatvėje įsikūrusi Utenos arena? Geras. Rašytojo? Kaip mes nežinom savo namų arenos adresų? Dar nesenai žiūrėjau irgi. Adresą ar ką? Donelaitis. Donelaitis. Protingas vaikis, ką aš galiu pasakyti. Bet žinau, kad tėvai turi namie tikrai knygą. Prieš kokią legendinę laikomą komandą Juventus praėjusį sezoną kovojo FIBA Europos taurėje? Cibona. Dabar jau galiu pasidavinėti, biškai parodžiu, kad nesu labai durnas. Ne, man ne apie krepšinį ką nors. Ir ne apie literatūrą. Kokioje šalyje praėjusį sezoną rungtyniavo Juventus naujokas Džemaras Diksas? Ir Rumunijai. Ačiū, kad pasidavė. Leidau. Kas šios citatos autorius? Ar dar turiu motyvacijos? Jeigu neturėčiau motyvacijos, tikrai nežaisčiau, nes daug padaryta, daug pasiekta. Man patinka treniruotis, patinka būti rūbinėje su komanda. Tiesiog tai ne profesija, o svajonė. Kaukienas, sakot? Ne. Kemzūra. Jeigu dar patinka treniruotis, reiškia dar žaidėjas. Ne žaidėjas. Iskevičius? Iskevičius. Kam priklauso LKL atkovotų kamuolių rekordas? Matuliu. Gavau skisimanų. Sabonis. Ne, ne, žinai kam. Kristininu. Ne? Kažkas atkovose likti buvo daug atkovojęs. Ne? Tanoka Berdas? Ne. Ui. Ilgauskas? Gerai, varau. Kas yra vadinamas krepšinio Mocartu? Kaip girdėtas. Puiku žaidėjas. Krepšinio Mocartas. Dražinas Petrečius. Nu va. Norėjau sakyti Bodiroga, bet sakau, kad kažkas ne ten. Kuris zodiako ženklas yra pats nuodingiausias? Skorpion. Mano sužadėtinė, tai aš tai žinau. Teks kentėti namie. Kokio automobilių gamintojo modelį yra Carrera ir 911? Porsche. Ai, matai, automobilis tai iš karto. Stiprus važuovas. Daug bedų pridarys krepšinį aikštelėje. Kaip čia man pridarė. Ganėtinai gerai. Va. Jeigu nenorite praleisti lygos naujienų, sekite LKL Facebook'e.